Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Daugiau gerų darbų Lietuvai. Mėly Lietuvos žmonės, mes turime aiškų planą. Privalome ryštingai veikti dėl ateities. Mažinsime biurokratizmą. Į valstybės tarnybą pritrauksime sąžiningus profesionalus. Sąžiningus profesionalus. Mėly Lietuvos žmonės, mes užbaigsime ūsuotų bebrų valdymą. Ūsuotų bebrų valdymą. Turime aiškų planą. Pradėsime nuo ten, kur skauda labiausiai – nykstančių kaimų ir miestelių. Pasirūpinsime, kad kiekvienas norintis gautų gerą išsilavinimą. Sukursime galimybę dirbti ir užsidirbti visoje Lietuvoje. Užtikrinsime ekonomikos augimą, todėl didės atlyginimai ir pensijos. Turime aiškų planą, kaip Lietuvoje sukurti europietišką gerovę. Jei būtume nuomet abejoję ir dėlsę, tai europietiškos ir atlantinės Lietuvos neturėtume. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Daugiau gerų darbų Lietuvai.